Mūsų įmonė Pardavimų pajėgos, taip pat aš pats atstovaujam įvairių lietuviškų bendrovių, taip pat užsienio bendrovių, Kanados, Norvegijos įmonės įvairiose šalise. Tai gali būti Persijos įlanka, Artimieji rytai, Europa, Baltijos šalis. Ir mano mokymai, eksporto pardavimai nuo small talk kontakto iki kontrakto paremti abiejomis praktikomis. Ir kur labai sekėsi, ir kur gavom pamokas. Sudėta visa geriausia, idant jūs norintis eksportuoti, sutaupytų brangų laiką, nedarytų klaidų ir gautų geriausius galimus kontraktus. Kalbėsime, kaip pradėti potencialių klientų paiešką, koks yra virtualus small talk, koks yra small talk susitikus gyvai, ką daryti, jeigu potencialus klientas, kurio mums labai reikia, neatsako į mūsų skambučius, kaip važiuoti vizitus nesitarus, kaip dirbti parodose, kaip ieškoti klientų ir kaip prieiti iki taip norimo kontrakto, kaip išvengti įvairių nesusipratimų dėl kultūrinių skirtumų, religinių skirtumų, patirčių skirtumų, kad eksportas vyktų sklandžiai ir nuspręsit jūs ar ne dalyvauti mokymuose, aš noriu labai stipriai paraginti pagalvoti apie eksportą. Dažnai žmonės masto, įmonės masto, kad tai ne mums, mes per maži. Statistika rodo, kad netgi daugiau nei 50% eksporto, ne tik Lietuvoje, įvairiose šalise, daro smulkios ir vidutinės įmonės. Gerų pardavimų.